Tai ir sunkus dažytojo darbas. Tu ką čia sunkus, nieko čia sunkaus nėra, va paimti teptuką į tą sieną steplioju, tik tai kad svarbu ant grindų nepritaškyti. O jie pritaškot, kas būna? Nu kas būna, kas brigadininkas baisingai šaukia, rėkia ten, baisiai staugia, nežinai, iki paskui reikia su švitriu, neį čia valyti viską, nes jeigu medis, tai įsigeria. Vienas mačiau žmogus taip paėmė, atsinešė celofaną kažkokio, paėmė įsitėse čia taip ant viso to lauko, taip bet turbūt savo atsinešė. Arba pavogė žaltys koks nors, nes jim firma tai mums neduoda, savo, kad baisiai brangus. O ar būna, kad užgeriat ir neteinat į darbą? Tai negalima neteiti į darbą. O tai gerti ką galima? Apie gerimą tai nieko nesakė. Taip greičiau diena praeina. Kokie jūsų ateities planai? Nu kokie, nu vat pridonam šitą objektą, iškart naujas laukia. Čia dabar labai greit pradėjo judėti ta visa nekilnojamo turto rinka. Bankas gražino areštuotą būtą, kai tik tai pradėjo vėl paskolą mokėti. Nu žodžiu, viskas gerina eina. Ar nežadate emigruoti? Aš? Oi ne, tikrai ne. Čia darbas, vaikai, žmona, visas gyvenimas, šeima. Ne, tikrai ne. Kaip aš galiu paimti viską, mesti ir išvažiuoti? Pone Sauliu. Oi, koks aš tau ponas, baigčia. Pone Sauliu. Pone Sauliu. Pone Sauliu, jūs miegat? Košmarą susapnavot? Ne tas žodis. Kokį košmarą. Reikia eit nusipirkt ką nors brangaus, kad atsigaučiau truputėlį.